Šiandien gurmaniškas patiekalas po sporto salės. 160 gramų krūtinėlės, pusė paprikos ir 130 gramų ryžių. Prie vlogo montavimo pats tas. Na ir dar pasiskambinau šiandien daktarams. Tai pirmadienį varau polikliniką, ten padarys echoskopiją kelienių, bus matyt, ar kažką ras ar ne. Realiai principai yra du variantai, kas man gali būti. Arba kažkas, nu, su pačiu sąnariu, kažkas viduj, nu, neaišku. Jeigu nieko nematys per echoskopiją, vadinasi, patys raumenys yra užspazmuoti. O raumenys susiję su raiščiais, o raiščiai su pačia girnelė. Ir tiesiog reikia atpalaiduotos visus trigerinius taškus, ką man čia truputį padarė Ieva sporto salėje, tai kaukiau, bet ar tas dalykas neaišku. Bet prieš polikliniką pirmą reikia užsukti į Vilnių. Čia dar turėsiu vieną pranešimą žygėjų klube. Na ir dar rytoj vieną, du tai tikrai, vieną tai tikrai, žodžiu, dar šį mėnesį truputį palakstysiu po Lietuvą. O kovos jau bus ramesnis, kiek mačiau. Nu, užduot sokėlį kūro. 21 centas. Tai priklauso. Ready to go. Nu va, tai iki Vilnių važiavau. Prasidėjo lietus. Saulė švietė, norėjau sakyt, kad oras pasikeitė. Tikėkimės tokio oro, kaip čia nebus rytoj ryte. O jeigu bus, tai visiems smagaus Valentino. My mistake, saulė vėl šviečia. Viskas, pranešimas baigtas. Paskutiniai fanai. Komentarų yra. Labai patiko. Labai patiko. Ir buvo naudinga. Naudien, ką sužinoji? Kad jeigu nori iškeliauti į kelionę, nereikia brangaus dviračio. Jo, aš šiaip visi šitą galvoju, kad reikia labai šustro dviračio. Ne, daiktų tai reikėtų turėti kokybiškų, žinai. Bet pačią dviračio, nu, nereikia kažkokio ten karboninio. Jo, auditorija tai kosminė susirinko išties. Žmonių buvo, bet ant tiek visi klausė, tai buvo smagu. Tada žymiai atsipalaidavę šnekėjau, ne taip kaip vakar. Nes tu turi labai ribotą laiką, mokiniai skuba, jiems reikia pertrauką, o čia žmonės matosi tiesiog atėję praleisti vakarą, paklausyti istorijos, tai dvi valandas su jų klausimais, tai žiauriai smagu su tokia auditorija šnekės bendrauti. Kad va tokios auditorijos būtų kaip šiandien, tai dar tas pasakojimas visai fain, nes pats į savęs tada papasakai kažką daugiau. Bet kai būna tas labai fiksuotas laikas auditorijai, tada jau stengiasi, nu, tiesiog tą standartą papasakai, kiek esu pasiruošęs. Negali labai kažkur išsiplėsti, kažkokių smulkesnių detalių papasakoti. Tai jeigu dar atsiras tokių žygeivių klubų, kur laikas neribotas, tai sakyčiau, all in. Eina savo. Nu ir pavojingai. Čia aš vairavau. Realiai beveik mėgant. Kas nėra gerai čia. Nelabai gerai dariau. Tokiu atveju reikėtų sustoti, pamiegot kažkiek, atsigauti ir toliau važiuoti. Bet taip suėmė mėgas, nes skrandi taip jau burzgė. Suvalgiau kibiną, traukė mėgo. Tada atsirinė situacija, kai aš vos neužmigau ant dviračio. Ir yra pasitakę klausimų, ar įmanoma užmigti ant dviračio. Tai žinokit, jeigu susidaro tinkamos sąlygos, tai taip galima prisnūsti ant dviračio. Kas po to baigėsi nelabai gerai. Bet tam reikia kai kurių sąlygų. Turi būti šilta. Turi būti maloni kūnų temperatūra, tai turi būti šiltoka. Tada turi būti pats minimas lengvas, tai dažniausiai būna nuokalnė, kada nereikia įdėti daug darbo. Ir trečias, tu turi būti nuvargęs. Tai jeigu turi šitos tris kombinacijas, tinkamas oro sąlygas, tinkamą kelią, nuolydį ir dar esi nuvargęs, pavyzdžiui, jeigu minėti kelias dienos iš eilės ir organizmas nusilpsta, neatsistato ir tu toksai, tai aš kiek
galvojau, kad, nu, Skandinavija gal toksai mėguistumas ėmė, bet ne taip. Bet atsiminu savo pirmąją kelionę, tai kai aš važiavau Švedijoje, leidausi nuo kalno, buvau tikrai pavargęs ir buvo karšta, nu, aš karštį pakeliu. Tai aš atsimenu, kad toks, o būtent realiai labai panašiai, kaip va dabar važiavau su mašinu. Tai taip vis tengiasi prabūsti, bet tada, kai važiavau nuo kalno, tai toksai jau atsijunginėjau, tai vos dviratis valdžiu, okei, leidžiuosi nuo kalno. Ir aš ten gan greitai leidusi apie 40 km per valandą. Tai, žinokit, įmanoma, taip gal visiškai užmigti neįmanoma, nors gal, nežinau, taip neteko. Bet taip prisnūsti, truputį atsijunginėti ant dviračių tikrai įmanoma. Ir kiek žinau, tai galofanas irgi tai va, buvo kartą nuo dviračių nukritęs. Tiesiog irgi taip prisnūdo, jei gerai atsimenu, kažkur ten dykumoje kaimynė, tai pamiegokit. Beje, gavau dovanų nuo fano per pasakojimą žygeivių klube. Eina savo, jau kelionė baigėsi 2 mėnesiai, bet visgi dar gaunu dovanų. Eik pažiūrėt, ką čia gavom. O, spraitukas. Bananai. Eina savo. O, riešutų sviestas. Snikeliukas. O, dar batonėlių. Sport protein bar. Tuniukas. Uhu. Tuniuk steak. Eina savo, žiauriai dėkui. Tai prasme, kelionėje tai jau būtų visai, nu, dienai va maisto būtų. Na, tik riešutų sviesto nesuvalgyčiau per dieną. Aš labai gerai atsimenu, kai mes buvome Afrikoje. Ir Afrikoje būdavo taip, kad, nu, tikrai parduotuvių labai retai pasitaikydavo. Ir kai jau pasitaikydavo, tai užsipirkdavau normaliai. Tai užsipirkdavom dažnai irgi saldumynų, nes visi nori cukraus. Aš atsimenu, pasiėmiau sausainių, pasiėmiau kondensuoto pieno. Tai būdavo taip, kondensuotas pienas. Vakare pusės skardinės su sausainiais ir ryte pusės skardinės su sausainiais. Nes vieną gerti kaip ir per saldu, tai sausainius mirkai maksimaliai kiek kuo daugiau pagriebti, suvalgai ir plus juk tu nenori išpilti, o pradarytos skardinės nesidėsi į tašę. Tai taip ir bandai, kad vakare suvalgai, pasidedi stačiai, kad neatvirstų. Ryte atsikeli ir pusės skardinės vėl su sausainiais sutapuoji. Žodžiu, biškiai, energijos dozė būdavo. Afrikoje viskas skaniai lenda. Jo, tai tiek norėjau pasidalinti su jumis savo istorijomis apie miegą ir cukrų. Cukraus reikia kelionėse. Nu, dažniausiai. Tai gero vis penktadienio. Ačiū, kad žiūrėjot. Ačiū, kad prenumeruojat. Kol kas dar sekasi everyday vloginti. Dar tikrai nesustosiu. Ir kaip visada, iki rytojaus.